Pradėti tenka liūdna žinia. Netekome vieno iš keliausių Lietuvos menininkų vitražo mokyklos kūrėjo profesoriaus Kazio Morkūno. Jam buvo 88. Kazys Morkūnas kūrė griežtos cenzūros metais, todėl daug eksperimentavo ir vienas pirmųjų Lietuvoje sukūrė vitražą iš kelių sulipdytų plono stiklo sluoksnių. Luitinį stiklą jungė su betonu. Kazio Morkūno vitražai papuošė Druskininkų biuvetę, 9-ąjį fortą, Saulės mūšį, Šiaulių kino teatrą, vienas didžiausių vitražų 180 kvadratinių metrų ploto, sukurtas Seimo rūmams. Menininkas daug vitražų sukūrė bažnyčioms bei išeivijos mokykloms Maskvoje ir Punske. Morkūnas visada pabrėždavo, kad kurti gali tik vasarą gerai po atostogavęs kaime. Kiekvieną sumanymą jis tikrindavo pagal vidinį kamertoną. Juo jis vadino savo mokytoją vitražistą Stasį Ušinską. Visą laiką toks kontrolė, toks kažkoks, aš nežinau, kaip tai pavadinti, ką pasakytų Ušinskas. Tai yra tokio švaros, tokio padarumo, aukšto meninio lygio. Nu, gražu. Aukščiausi šalies vadovai reiškia užuojautą, pabrėždami, kad Kazys Morkūnas buvo ir puikus pedagogas, išugdęs ištisą Lietuvos vitražistų kartą, išgarsinęs lietuvių tautinį meną toli už šalies ribų. Atsisveikinti su Morkūnu bus galima penktadienį Vilniaus Šventųjų Jonų bažnyčioje nuo 11 valandos. Laidotuvė šeštadienį 13 valandą Antakalnio kapinėse.